Reptaras. A, mano yra Fūkis. Ką tu čia veiki? Sėdžiu savo, apsistovau pailsėti. Tu blogas ar geras? Aš geras. Esu magas. Geras ar blogas? Nu, geras. Aš tai čia einu pas pusbrulį, kuris gyveno va ten. Gal tu nori prisijungti? Bus vakarienė. Bus skanu. Jis gerai. Labai moka virti. Gerai, aš prisijungsiu. Mėgstu skaną vakarienę. Žinau. Tai davai, eina. Prasikalė ir amuletą iš senolių gavo. Oho, geras. O, labas, Holtai. Labas, Fūki, seniai matytas. Ai, o kaip tavo žmona? Oi, gerai, žmona, nepamiršiu tėčių svečių pavaišint. Skanumėlis. Ja, kaip tik tinka, bananai. Obalis ir citrinas. Turiu, pasikalbėsim, turiu daug ką papasakoti. Pirma, turiu vaiką padėti. O kas čia per skrinelę? Ai, tiesa, nelieskit juos. Labai svarbu, papasakosiu vėliau. Gerai. Jaučiu magiją. Na, gražuolė, tai aš žmona. Na, jo, aš irgi taip pasakyt. Atnešė vaišės, aš irgi tokias norėčiau. Kad atnešti vaišės. Buliukas. Aš, davai paima, tik po vieną. Jau, Ei, aš tik apžiūrėsiu. Ne. Neimk, tik neliešk. Žaką neliešk, nekirk ten. Ką tu darai? Ei, hebrita, kur jūs? O ne, ką jie padarė? Sapnuoju. Ne, nesapnuoju. Ką mes dabar darysim? Kas čia per pasaulį? O, nieko. Kas čia per? Kas čia? Kas čia per pasaulį? Kas čia? Ramiai. Ui, kas mane pasapnuoja? Man pasisekė. Aš nenormalu. Viskas gerai, aš jį sustingdžiau, jis nieko mums nepadarys. Tikrai? Taip. Kodėl aš negaliu pajudėti? Klausykite, kas čia yra? Iš kokios čia cirko atvažiavot? Kas čia? Kas tu toks? Kas tu pats? Kur mes esame šisą? Nu ką jis durni, tai čia kaip Paloskių kaimas. Koks dar Paloskių kaimas? Paloskių kaimas? Gal mes iš viso kitoj dimensijoj. Taip, turbūt taip ir yra. Ir tu gal galėtum mums padėti grįžti namo? Koks tavo vardas? Ždimka. O iš viso kur jums padėti grįžti? Cirką? Ir kas man iš to? Mes iš kito pasaulio, mums reikia ten padėti grįžti. Jo, ko tu norėtum? Ko? Siemko? Duosim mes tau tų siemkų. Daug siemkų. Bet tu pasakyk, kas mums gali padėti? Gal šito miestelį yra koks nors... Magas? Ar nežinau? Maga? Ai, žinau tokį didžiai magą. Ai, gal nuvesiu pas juos. Tik padaryk, kad aš galėčiau judėti. Gerai, mes tave išlaisvinsim. Nu, ačiū. Bet klausyk, daugiau tai nedaryk. Vizija. Gerai. Klausyk, tik pabandai net duot mano siemkį. Mes atiduosim. Nebijok. Mes turim jų daug.
Gerai, mačiau plapolų, daugiau didžėjų. Einam. O čia kaip bare, ar ne? Kažkas panašiau. Klausyk, šitie kristoliai nori kažką sužinoti. Jo. Ką reikia sužinoti? Kas čia per aparatas? Nu čia aparatas. Prašau, neliesiu, gadinsiu. Kas čia per kristalas? Pindo 7. Niekad apie tokį nesugirdėjus. Mes įstrigę, gal galėt padėti? Jo. Reikia padėti. Mums reikia persikelti į savo dimensiją. Mums reikia sužinoti, kaip grįžti į savo dimensiją. Sagalis. Čia viskas keičias, man to dvi smegenys. Sagalis Google sako, pradėti šokinėti vidury lauko, kol laikai savo ranką ant kairės rankos pečio ir pradėti reumoti kaip liūtas, kol šokinėjai kaip keulė. Ir galbūt jūs grįšite. Ačiū, Sagalis Google. Gerai, tai davai. Aš ir vėl tai jaučiu. Ir vėl tai prasideda. Ej, tai kur tavo draugužiai dingo? Aišku, man žinu, kažkai keistoliai yra. Tie man siemkių nedaro. Nu, kokie melagiai. Gerai, iki gošo varau. Iki. Aš noriu miego. Ai, gerai. O kur Pūkis? Kur Pūkis? Pūki! Pūki! Kur jis? Reikia greičiau surasti. Į kurią pusę einam? Man atrodo, jis ten. Yeah.
iš dešinės, aš eisiu iš kairės. Aš jūs užpulsiu. Gerai. Žodį, kuris jums padės grįžti į jūsų reikiamą dimensiją. Jums reikia pasislėpti. Nes raganas iš jūsų padarys. Iš jūsų neliks nei rankyčių, nei kojyčių, nei kanopų, nei nieko. Jūs turit pasislėpti. Surasti saugią vietą. Noriu pasislėpti. Nes kitaip, jeigu jūs suras, jums bus kirdik, babai. Tai kur vakarėlis vyks? Ugionių piliakalnį. Kirdik, babai, babai, kirdik, babai. O tai kur jis yra? Tas ugionių kažkoks piliakalnis. Ugionių. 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 Kirdik, babai. Thank you.
300 metrų į priekį, 14 metrų į dešinę, po to tiesiai 78 metrus ir 17 km atgal grįžti. Bus su Gioniu piliakami. Tai labai ačiū, žmogau. Aš ir kas tosi. Tai gerai, mes jau einam. Ir jum garūdė nuo tamstelė. Ir jum. Kirdik, babai. Ate. Sėkmės. Amijų. Kirdik, babai. Ei, manai, magė, kiek čia jau iki to? Iki to kalno. Turim pamatyti ženklą. Jis parodys, kiek dar liko. Gerai. Vis tiek reikia paskubėti. Pritemsi. Dar manai ilgai iki to ženklo. Jis jau čia. Žiūrėk. Oho, koks įdomus. Reiškia, mes jau arti. Reikia dabar būti atsargiem, raganas mus, jeigu sugaus, mum gaus. Jo, dar nepamirk, mums reikia suspėti. Raganas, reikia lyšę pasislėpti, kad išgirstume. Reikia atsargiam būti. Ai, aš tikrai nenoriu klausyti. Matai? Jo. Girdi viską? Aha. Aš tik truputį. Dar reik palaukti, dar ne vidurnaktis. Jo, jos dar tik rengiasi, atvažiuoja. Žemė mano kūnas, mano kraujas mano, oras man kvėpavimas ir ugnis mano dvasia. Žemė mano kūnas, mano kraujas mano, oras man kvėpavimas. Ragana, išdidžiai sveikiname jūsų 333 gimtadienį. Ačiū Jums, mano seserys. O dabar visos kartu pasakykime mūsų galios burtažodį. Amadija Mahar! Girdėjai? Taip. Prisiminsi? Taip, tikrai. Gerai, dar pabūnam truputį, kol dar sutems, kad jos mūsų nematytų. Tai būtų abu ir išsliūkinsi. Jo, bet man truputį darosi šalta. Jums nesidaro. Amadija Mahar! Jau praėjo 2 dienas, kur jie yra? Oi, ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui. Tu neįsivaizduoji, kas man nutiko. Prisiminkite, vaikai. Nebūkite neptaru. Neimkite, kas jums nesakoma imti. Visada pagalvokite prieš darant.
gal. O, ne, koks yra spilis. Ai! A! Ten pas tą pusrulį, tai kažkoks toks mar. Aš esu Neptaras, gyvenu kelis šimtmečius. Tavo vardas? Neptaras, aš gyvenu kelis šimtmečius metų. Ir aš žinau beveik visus vardus. Aš negaliu, kai jis taip pasako. Aš negaliu. Aš negaliu. Aš negaliu. Aš pailsėti, mane išdilgino. A, supratau. Žinau, dilgelis tai ten skauda. Bet aš einu pas pusbrolį. Jis man ruošia, jei ateisit, paruoš vakarienę ar kažką ten panašaus. Aha, taip. Toliau. Nu ir nieko. Ir paruoš vakarienę. Ar tu nori prisijungti? Gerai. Okay. Gerai, tai dabar einam. Jis ten kažkur gyvena. Labai pamiršau, kur ten gyvena, bet... Auš. Au, durdi! Reikiu žodyti. Jam patinčia. Gerai, išteks. Gausi į galvą, kripas. Kušė. Kas dar? Kažkoks keistas. Babuška! Ui, kaip, kas čia per aparatai? Pirmą kartą matau, kad ant... Maikės parašta. 15 BMS. Ir aš tai... Eba! Stingdžiau! Tai ką man daryt? Stingdžiau! Jis nusmumuoja dabar. Aš jis tu stingdžiau! Nu, bum! Nu, kas čia dabar darasi? Stali, kas? Kas man atsitiko? Gerai, aš nesuprantu, ką daryt? Donatai, varyk. Neptarai, gelbėk! Dar kartą! Filmuojam. Riaumot kaip liūtas ir šokinėti kaip kiaulė. Šimtą laik!